Manau, visiems buvo akivaizdu, kad tai buvo neišvengiama. Aš kaip Lietuvos politikos komentatorius privalėjau kažką pasakyti apie neužilgo vyksiančius 2023 metų mero rinkimus. Ir ar yra geresnis būdas pakalbėti apie juos, negu sureitinguoti kandidatus į Vilniaus merus į tier listą? Ir taip, aš iš tikrųjų apsiriboju tik kandidatais į Vilniaus merus, nes Kaune ir taip viskas aišku, o apie likusią Lietuvą žinau pernelyg mažai. Ir tuo pat metu tai, kas vyksta Vilniuje, yra ganėtinai indikatyvus apie, aš sakyčiau, gal netgi visos Lietuvos politinės realijas ir kas iš tiesų vyksta. Tad važiuoja. Dabar, kalbant apie tai, kaip aš iš tikrųjų reitinguosiu šios kandidatus į merus, tai aš turiu pastebėti, kad aš realiai nežiūrėjau nei vienų debatų, nebent man kažkas iš draugų ar pažįstamų atsiųsdavo vieną ar kitą įdomesnę vietą. Taip pat aš nežiūrėjau jokių papildomų video labai, tarkim, tokių kaip 15 minučių klausimai kandidatami Vilniaus merus ir panašiai. Aš šiaip iš tikrųjų stengiuosi į šios kandidatus pasižiūrėti daugiau tokių meta, bendruoju atžvilgiu, kaip jie galbūt stovi visoje Lietuvos politinės ekosistemos temos atžvilgių. Ir taip pat, kas mane domina, tai yra kokios jų kompetencijos, ką jie kol kas yra padarę gyvenime, galbūt kaip atrodo jų marketingas, kodėl jų marketingas yra vienoks ar kitoks, ar galų gale, ką jie padarė gero ar blogo už to, kad yra kandidatai merus. Nes visų pirma, kandidatai merus yra žmonės. Ir tai, koks politikas yra žmogus, pasako labai daug apie tai, koks apskritai jis yra politikas. Ir eiliškumas savaime, aišku, bus lygiai toks pat, kaip kad yra užduota vyriausiasis rinkimų komisijos. Kitaip tariant, dviračio aš čia neišradinėsiu. Ir pradėsim ne nuo ko kito, o nuo konservatoriaus Valdo Benkunsko. Ir aš iš tikrųjų turėjau pasižiūrėti, kaip rašos jo pavardė, nes aš iki šiol normaliai neišmokau jos tą. Ir čia yra turbūt didžiausia problema su Valdu ir gal netgi sakyčiau visą konservatorių partiją. Nes, nu, po galais, konservatorių partija, jeigu aš gerai suprantu, yra didžiausia Lietuvos partija. Jinai turi daugybę narių, jos istorija yra sena ir didžiulė. Ir iš visų žmonių, kurie yra prieinami konservatorių partijai, jie pasirinko Valdą? Kodėl? Ta prasme, jeigu mes žiūrim į Valdą iš profesinės perspektyvos, matos, kad žmogus turi didžiulę patirtį. Ir iš tikrųjų tai yra labai gerai. Aš norėčiau, kad Vilniaus meras nebūtų pėšęs ir žinotų, ką daro. Bet atėjai jo kaip kandidatui į merus puslapį Facebook'e, tu pamatai, kad jis turi vos 3,7 tūkstančių sekėjų. Ir tada prasideda problemos, kad jis bus meras be dramų, Vilnius be cirkų. Ir tada tu mastai tipo, ką? Kas čia per marketingas? Ta prasme, jisai čia ką bando apeliuoti tai, kad prie Šimašiaus būdavo visokių ten istorijų susijusių su, nežinau, medžių sodinimu, gatvių siaurinimu ir tuo, kad Šimašiaus žmoną pakeitė. Ta prasme, kas čia vyksta? Ir vėlgi, tu pasižiūri jo Facebook'o puslapį ir tu matai, kad jis tikrai yra kompetitingas ir už jo stovi visa konservatorių partijos mašina. Ta prasme, šitą puslapį aš sakau nuo pat tada, kai jis buvo paskelbtas kaip kandidatas į merus iš konservatorių pusės. Bei jis tada turėjo gal 2,5 tūkstančio stebėtojų, tad hurray, jis uždirbo netgi 1000 stebėtojų, bet tada tu matai, kad jo marketingas ir viskas yra taip, nu stingy. Aš nežinau, kaip kitaip išsireikšt. Ta prasme, akivaizdu, kad jie nusamdė labai gerus dizainerius ir marketingistus visam šitam. Jie padarė brandbooką jam. Tai yra spalvos, formos, šriftai, viskas sutampa, viskas padaryta labai profesionaliai. Bet tuo pat metu supranti, kad tai yra padaryta taip beveik tarsi be sielos. Tai yra toksai visiškai corporate approach. Ir taip galima tą suprasti, nes konservatoriai tikrai turėjo galimybės nusisamdyti geriausius marketingistus ir įvaizdžio formuotojus. Bet esmė yra ta, kad aš neturiu nieko prieš Valdą. Skaus man sudaro įspūdį, kaip labai geras politikas ir profesionalas. Bet tuo pat metu, jis yra jo veidas, tai kaip jis elgiasi, taip kaip jis kalba, taip, jis yra toks forgettable. Ir šitoj vietoj aš bandau suprast, kodėl konservatoriai jį kėlė į merus. Dabar svečia ką, pas konservatorius kaip kariuomenė, jeigu tu pakankamai laiko atbuvai partijai ir pakankamai aukštose pareigose, tai tave tiesiog defaultų kels į merus ir tipo palinkės tau sėkmės. Kodėl nekelt kažko, kas yra žinomesnis? Kodėl nekelt kažko, kas galbūt turi daugiau charizmos? Ir taip toliau ir panašiai. Nežinau, aš nieko prieš jį neturiu ir aš manau, kad jis būtų vienas geresnių kandidatų Vilniui, bet tuo pat metu, nežinau, toks jausmas, kad konservatoriai pirma nusprendė, kad gerai, kelsim Valdą Benkunską. Okay. Bet o tai tau, mes realiai turim žmogų, kuris yra žiauriai forgettable ir su labai nedaug charizmos.
Tai ha, kaip gražiai marketingiškai išsuk žmogų be charizmos. Aha, meras be dramų, Vilnius be cirkų. Jei, toks ir bus mūsų šūkis. Kaip ir sakiau, aš manau, kad jis būtų geras Vilniaus meras, nes patirtį jis turi, tai kai jis deklaruoja kaip savo tikslus ir panašiai, nu, iš dalies primena varžymasi su Šimašim, kuris pasigirs daugiau, kad būtent nuo jo priklausė viskas, kas buvo gera padaryta Vilniui. Bet tuo pat metu sakau, jo visas marketingas ir panašiai, nu, jis toks fake, toks be vaibo, toks maždaug davė geriem marketingistam viską padaryti ir jį bando išsukinėti konservatoriai, nors realiai pas jį tokio natūralaus žinomumo ar polinkio žinomumo nežinau, nėra. Bet aš manyčiau, kad jis yra turbūt vienas geriausių įmanomų kandidatų Vilniuje. Tad aš negaliu jo dėti S lygį, bet manau, jisai visai gerai žiūri A lygį. Tai yra geras kandidatas, kuris būtų geras meras. Tik taip viskas, kas su juo susiję par to yra, žiauriai stingy ir taip tiesiog stiff. Bet kaip ir sakiau, tai būtų vienas geresnių kandidatų. Ir tai mus atveda prie kitos didelės partijos, tai yra socialdemokratų kandidatės į Vilniaus merus. Ir vaikyti, kas čia per šypseną? Ta prasme, turbūt labiau sovietinės šypseno šituose rinkimuose aš nesu matęs. Kas čia vyksta? Kas pažiūrėjo šitą nuotrauką, kai nusprendė, kad taip, ji yra gera. Ir kas yra įdomu, iki šitų rinkimų aš pavyzdžiui nelabai žinau, kas jinai tokia. Bet aš tada pasižiūrėjau, kad bro, pas ją patirties politinės yra didžiulis kiekis. Ta prasme, jo, jinai iš tikrųjų tikrai yra mačius gyvenimo ir turbūt tikrai supranta, kaip veikia valdžia. Taip, galbūt jinai yra socialdemokratai ir ganėtinai vyresnio amžiaus socialdemokratai, tai klausimas, kiek joje yra iš tikrųjų bebro, bet tuo pat metu, lygtais jinai galbūt gali būti vadinama ganėtinai profesionale, bet tada tu supranti, kad čia yra socialdemokratų kandidatė į Vilniaus merus ir jinai, kažia, turi bent mažiausių šansų laimėti, nes, taip, vėlgi ta labai linksmai nedirbtinė šypsena, kažkoks marketingas, dar kažkas, bet šitoje vietoje aš turiu tokį klausimą. Iš principo yra daugiau nei akivaizdu, kad socialdemokratai, praktiškai jie nedalyvauja lenktynėse į Vilniaus mero postą. Realistiškai kalbant, mes turim suvokti, kad jinai ne tik kad nelaimės Vilniaus mero rinkimų, bet jinai net į antrą etapą nepatys. Be šansų. Ir šitoje vietoje tu turi susimąstyti, kodėl pavyzdžiui socialdemokratai, žinodami, kad jų kandidatė tikrai nepateks netgi į antrą turą ir kažkai ar bus iš viso tarp, top 4, iš viso bando eiti iš tuos rinkimus. Rinkimai kainuoja pinigus. Rinkimai užima laiko ir pastangų. Tai gal verta tuos pinigus pataupyti ir pavyzdžiui per parlamento rinkimus bandyti save labiau užsukti dar kažkaip? Kokia yra prasmė dalyvauti rinkimuose, žinant, kad juos pralaimės? Iš to klausimo aš klausiu su labai daug dalyvių šituose rinkimuose, nes vėlgi, kaip patat, dalyvių yra daug. Ir prie jos aš iš tikrųjų labai daug neužtruksiu, nes vėlgi, jinai šituose rinkimuose tiesiog suvalgys kelis random procentus balsų ir viskas. Ta prasme, jinai nieko nelems, nei vieną, nei kitą pusę. Ir tiesiog jinai nugrims užmarštin kaip dar viena socialdemokratų kandidatė į Vilniaus merą. Kita vertus, kaip ir sakiau, jinai yra iš gana adekvačios partijos, turi nemažai patirties, taip pat jinai nėra bloga kandidatė, bet tuo pat metu jinai yra visiškai forgettable. Ir dėl to aš tiesiog dedu jai C lygį. Ta prasme, čia bus lygis žmonėm, kurie yra tokie, tarkim, sudalyvavo ir viskas. Ir kalbant apie kandidatus, kurie nesuprantu, ką daro, tai yra Aidas Gedvilas. Ir jeigu atvirai šitoje vietoje, aš net nelabai supratau, kas jis toks, ką jis atstovauja ir iš vis kas čia vyksta. Nes pavyzdžiui, jo LinkedIn'o, pasižiūrėjot, ką jis veikia per gyvenimą, aš iš vis neradau. Tada jo Facebook'as iš tikrųjų turi stebėtinai daug sekėjų, praktiškai beveik 10 kartų daugiau negu pavyzdžiui tas pats Benkunskas. Bet ta prasme, kodėl? Ką jis bando su šituo pasiek. O ką, čia jo dukra, aš tikiuos, o gal ir nežinau. Kodėl aš atėjau jo Facebooką? Nežinau. Aš nesuprantu, kas jis toks, ką jis nori pasiekti. Gal jo pavardė kažkur yra girdėta, bet ta prasme, jeigu tu neturi LinkedIn'o ir tu žiūri jo Facebooką ir nelabai supranti, kas čia vyksta ir kodėl čia vyksta, nežinau. Ta prasme,
Vėlgi, kam kelt save į kandidatus į Vilniaus merus, kai tiesiog tu esi beveik politinis niekas. Tad jo, aš turiu pripažinti, kad Facebook'e jis galbūt turi daug sekėjų, bet man jis gal kažkur girdėtas, gal ir ne. Ir nežinau, aš manau, kad šituose rinkimuose jisai yra tiesiog absoliutus nulis, kuris kažkaip ir surinks daugiau vėlgi negu kelis procentus balsų. Tad aš jį tiesiog dedu į F lygį. Tai yra į lygį, kur tiesiog eis tie, kurie aš manau, kad neturi jokių šansų laimėti ir iš viso man yra arba neaiškus, ar iš viso nemalonus veikėjai. Ir kalbant apie neaiškius veikėjus, mes turim Ramojų Girinską, kuris LinkedIn'e turi ištis 75 connectionus ir praktiškai nieko labai normalaus netgi susidėjęs čia nėra. O Facebook'e vienintelis puslapis, kur aš jį radau, iš viso yra jo asmeninis Facebook'as. Net ne koks politiko puslapis ar panašiai. Ir irgi, va, nu, žiūri jį ir galvoji, nu, ką, ta prasme, kaip, kas ir kodėl ir iš viso kodėl jis eina į rinkimus. Ir aš žinau, kad čia yra jaunosios Lietuvos kandidatas. Ir iš tikrųjų aš iki šitų rinkimų buvau netgi pamiršęs, kad toks dalykas kaip jaunoji Lietuva egzistuoja. Bet bairis yra čia tame, kad ar jis jum primena jaunąją Lietuvą. Ta prasme, Hebrantas yra akivaizdžiai žymiai vyresnis net už mane. O jau aš nesu toks labai jau ir jaunas, būdamas 32 metų, kai rašinėjau šitą video. Tad jaunoji Lietuva. Ir kažkaip visi jų pagrindiniai šiškos yra į vyresnę pusę. Nes jeigu ir yra Lietuvo jaunimo partija, tai sakyčiau turbūt Laisvės partija. Tad nežinau, vėlgi, kokia yra prasmė jam dalyvauti, nes nu akivaizdu, kad nu nesurinks jisai nei daug balsų ir jis neturi jokių šansų patekti į antrą turą, o dalyvauti ir likti ketvirtu nuo galo, tai nu irgi tai yra kažkas, kuo tu nori girtis. Tad jo, dar vienas į kažkokių neaiškių, kodėl jūs dalyvaujat rinkimuose tiera. Ir žinot ką, kadangi tėlis tas bus ilgas, o aš jau taip ganėtinai ilgai rašinėjau, truputį pavarykim rapid fire. Nes kitas pagal VRK sąrašą yra Petras Gražulis. Ir vėlgi man kažko labai išradinėti nereikia. Pats Petras Gražulis puikiai pasakė, kad jis žino, jog nelaimės Vilniuje. Ir vėlgi, jeigu galima būtų sakyti, kad du gal šitie kažkur giliai viduj širdy tiki, kad nu gal pasiseks, nu gal praeis, gal visiems atsibodo tie politikai standartiniai. Tai Gražulis pats pasakė, kad jisai nelaimės ten vos nei iki ašaro ar kažką tokio, ir tu supranti, kad jam tai tiesiog yra politinis šou. Ir dėl to, vėlgi, nu, kam kažkur dalyvauti, jeigu žinai, kad pralaimės. Jau nebekalbant, kad, nu, Gražuliui dalyvauti šituose rinkimuose, tu prasme, kaip aš suprantu, visa Gražulio logika tiesiog buvo iš šito viso pasidaryti politinį šou ir tiesiog gauti žiniasklaidos dėmesio, nu, okei, jis tą padarė, ne tai, kad jam ir taip jo trūktų. Na, o dar kitas šiam sąraše yra žalstiečių kandidatas Stasys Jakeliūnas. Ir iš tikrųjų, kalbant apie Jakeliūną, vėlgi galbūt galima būtų žiūrėti, ką jo Facebook'as rašo, ar jis LinkedIn'ą turi ir panašiai, bet viskas, ko man užteko, tai žinot, kad jis kaip Europos parlamento narys, kai būdavo balsuojama dėl vienokių ar kitokių sprendimų, prie liečia Rusiją, visada balsuodavo arba strategiškai susilaikydavo taip, kad būtų naudingiau Rusijai. Tada grįžęs į Lietuvą, čia pradėjo aiškint, kad ukrainiečiai šiaip išprovokavo rusus kariauti Ukrainai. Ir tada dar sudalyvavo live stream'e su Ragelskiu, kur skundės, kad klausimas, kam priklauso Krymas, yra ten kažkoks tai politinis tai puolimas ar provokacija ar kažkas. Kai klausimas nėra politinė provokacija ar kažkas, tai tiesiog yra testas, ar tu nesi koloradinė šiukšlė. Ir akivaizdu, kad jis yra koloradinė šiukšlė, tad į F lygį. Na, o tai mus atveda prie Ievos Kačinskaitės Urbonienės. Merginos, kuri čia to nedemonstruoja, bet turi turbūt vieną nejaukiausių šypsenų šituose rinkimuose. Ir vėlgi, LinkedIn'as yra ganėtinai tuščias, tad šitoje vietoje man kyla klausimas iš viso, kam LinkedIn'ą tokiu atveju turėt, jeigu tu jo nenaudoji. Ir galbūt truputį daugiau informacijos apie ją yra Facebook'e ir nu, vėlgi, aš spėju, kad šita šypsena yra visiškai atidirbta. Nes vėlgi, kiek aš esu dirbęs su marketingu ir pardavimais, tave visada moku, kad tu privalai šypsotis. Nu ir va, jinai šypsos. Ir šiaip turiu pastebėti šitoje nuotraukoje šypsos jau labai pusę velnio, nes aš pamenu senuosiuose jos nuotraukose jinai labai uncomfortable atrodė iš tikrųjų. Nu, vat pavyzdžiui, čia, nu, nežinau, čia man tai labai pastatyta šypsena atrodo. Bent jau atrodo, aš nežinau, gal taip nėra, gal čia aš esu beprotis. Bet esmė yra ta, kad vėlgi jinai, tarkim, visai aktyviai visame šitame dalyvavo. Jinai, man atrodo, ten dalyvavo tam roastą, kas šiaip yra labai faina. Bet dalykas yra toks, nu, vat, jinai mato
galbūt nėra pėsčia politikė, netgi sugebėjo parlamentą praeiti. Ir tada tu atsimeni, kad jinai yra iš darbo partijos. Ir tada tu savęs paklausi, kodėl. Vėlgi, jinai yra jauna politikė. Jinai yra mažiau nei metais tik vyresnė už mane iš tikrųjų. Ir tu savęs gali paklausti, kam, jeigu tu esi jaunas, veržlus politikas, tavo politikai su darbo partija, kuri praktiškai eina vis labiau ir labiau į užmarštį. Vėlgi, darbo partija savo laiku buvo nekas kita, kaip Uspaskiko politinis projektas sudalyvauti politikui. Uspaskikas jau seniai yra nuvažiavęs nuo didžiosios politikos scenos, darbo partija iš tikrųjų irgi eina vis labiau ir labiau užmaršti. Dabar juos praktiškai yra pakeitę žalstiečiai arba skvernelininkai arba regionų partija, kaip ta partija, už kurią tu balsuoji, kad parodytum tam niekšui Landsbergiui. Bet dalykas yra toks, jinai neatrodo kvaila, jinai nekalba kaip kvaila, jinai iš tikrųjų atrodo labai faina mergaitė. Ir man kyla klausimas, kam į politiką, jeigu tu esi nepėščias, eit susuknista darbo partija. Aš jau nebekalbu apie tai, kad jinai tikrai neturi jokių šansų laimėti šituose rinkimuose, net patekti į antrą turą. Ir ką aš žinau, nu jinai gera mergaitė. Nu aš nieko prieš ją neturiu. Jinai tikrai labai stengias ir jinai, mano nuomonė, galėtų būti tikrai puikia politikė einant į priekį. Bet tam, kad jinai mano akysiai iš tikrųjų legitimizuotus, jinai turi atsikratyti darbo partijos afiliacijos. Ilgainiui toks dalykas gali nusiplauti, bet dabar, jeigu jinai nebūtų darbo partija, aš ją turbūt dėčiau C lygį, bet renginai yra darbo partija, idėja, tai bus tik taip D lygis. O dabar pereinam prie visiškai kas per velnės vyksta kandidato. Remigijaus Lapinsko iš Lietuvos žaliųjų partijos? Aš iš tikrųjų iki šitų rinkimų net nežinojau, kad be žalstiečių Lietuvoje yra kita žaliųjų partija. Ir jinai dar kažką kelia į merus. Ir žinot, aš galbūt galėčiau vėlgi žiūrėti jo LinkedIn'ą, Facebook'ą, bet aš jim noriu kai ką kito parodyti. Aš jim noriu parodyti, kaip atrodo Lietuvos žaliųjų partijos internetinis puslapis, nes jis pasako viską, ką jam reikia žinoti apie šitą politinį vienetą. Pasiruošę? Pasiruošę dabar, kai aš jungsiu, viršui bus video. Ir pasižiūrėkim tą video, žinot. Tai va, o, žalia trida, o taip, apsišikom žali, žali kroksai. Ir vaikas sėdė žalio puoduko, ta prasme, aš suprantu, kad vaikai ir žalia čia viskas, bet kam rodyt žalia trida ir vaiką ant žalio puoduko? Ta prasme, Kas čia per politinę jėgą, ką jie nori pasakyti? Nežinau. Tos pirmos kelios sekundės yra viskas, ką aš galiu pasakyti ir ką aš manau apie šitą partiją ir jų kandidatą. Tad šitas kandidatas, kurio aš jau vardą spėjau pamiršt, keliauja į dugdą, nes nu, kas čia vyksta? Kas jį atsimins? Niekas. Po šitų rinkimų nieks net neatsimins, kad jis kažkada kandidatavo, nebent jis pats apie tai primins. Judam toliau. Ir mes pasiekėm Mykolą Majauską. Ir čia prasideda įdomybės. Realiai, kai aš žiūrėjau visą šitą su rinkimais susijusi reikalą, aš iš tikrųjų maniau, kad pirmam ture Zuokas tikrai išeis į antrą turą, o kas išeis su juo, realiai pešis Raskevičius su Benkunsku. Ir viskas, ir tiesiog bus tas ant to. Praktiškai žanro klasika. Ir tada į visą šitą dalyką iššoko Majauską. Ir tai, kad jis gali gerai pamaišyti kortas, parodo tai, kad jis turi beveik 10 kartų daugiau sekėjų negu Benkunskas, kas parodo, kad jo footprintas bent jau socialiniai medijų yra žymiai didesnis. Ir čia prasideda didžiulės įdomybės. Vėlgi, Majauskas, jeigu aš gerai pamenu, praeitą kartą, tai yra per praeitus rinkimus, bandėti į Vilniaus merus ir prakniso. Ir dalykas yra toks, kad aš vėlgi nežinau, kaip veikia konservatorių mašina, bet toks jausmas, kad turbūt pas juos galėjo principas, kad jei pralaimėjai, tai ir pralaimėjai. Ir tada jisai sugalvojo, kad jis nori eiti į merus. Veikia ir dėl to jis realiai pradėjo savo rinkiminės lenktynės su didžiuliu skandalu išeidamas iš konservatorių partijos. Kas beje jam davė neblogą būstą populiarume ir žinomume. Ir kur Majauskui labai pasisekė tada, kad jis sugebėjo išsiedžektinti iš konservatorių kaip tik prieš Bartosevičiaus skandalą. Ir vaikyti, aš esu tikras, kad Benkunskas tikrai neteko nemažai balsuotojų, kurie buvo on defense, ant tvoros, taip sakant, būtent dėl šio skandalo. Bet tiem rinkėjam kažkur reikėtų eiti. Aišku, veikiausiai tie rinkėjai, kas žinot, norės balsuoti už Raskevičių, nes Raskevičius yra vaivorykštinis, bet Majauskas yra labai gera alternatyva Zuokui, nemažos žmonių dalies tarpe. Net savo socialiniuose burbuluose tie žmonės, kurie aš žinau, kad balsuos už Zuoką, dabar rekonsiderina ir galvoja, gal Majauskas galėtų būti kandidatas.
Iš to vietų vėlgi Majauskui pasisekė, kad rinkėjai turi labai trumpas atmintis, nes net aš pats buvau pamiršęs, ar net gal nežinau, kad Majauskas irgi ten kažkokį tai, ar tai prie kabiavimo, ar kažkokį panašų skandalą buvo įsivėlęs čia kažkada. Bet vienaip ar kitaip, Majauskas iš tikrųjų gali visai gerai užmaišyti šitų rinkimų kortas, nes pavyzdžiui yra labai sunku gaižint, kur iš tikrųjų jisai gali nusileisti rinkimuose. Bet kad jis yra vienas iš favoritų, yra garantuotai. Ir dalykas yra toks, kad jisai rinkėjus susirenka tiek galbūt iš Zuoko stovyklos, kaip alternatyvę Zuokui, tiek galbūt kažkiek ir iš konservatorių balsuotojų, kurie visi galbūt žiauriai susinepatenkina dėl Bartusevičio situacijos. Gal net ne tiek, kad Bartusevičio tokie kaltinimai yra mesti, bet tai, kad konservatoriai eilinį kartą nemoka komunikuoti šitoje situacijoje. Nes konservatoriam Lietuvoje didžiausias priešas nėra koks Orlauskas, ar Skvernelis, ar Karbauskas, ar Blinkevičiūtė. Didžiausias konservatorių priešas yra jie patys ir jų absoliutus nemokėjimas komunikuoti. Nes iki šiol aš nesu matęs, kad konservatoriai normaliai ir vienareikšiškai būtų pasakę, netapatinkit mūsų su Bartusevičium, nes Bartusevičius net nėra mūsų partija. O kai jų paklausė, tai gerai, jeigu jis nepartinis, kodėl jisai buvo sąraše, tai Landsbergis atsakė, kad aš nežinau. Vėlgi, čia galima buvo sukurti kokią gražią istoriją, nuo visko nusiplau. Bet ne, konservatoriai turi patys kišt pagalius savo ratus ir tada tokie vat pabėgėliai kaip Majauskas iš to tiesiog laimi. Kita vertus, šitoje vietoje aš galėčiau pats savo paprieštarauti, kad akivaizdu, kad jisai yra hebrantas, kuris išskrido grinai ant skandalų ir situacijos ir kaip politikas būtų, gal adekvatus ir panašiai. Dabar se Majauskas yra invertuotas Benkunskas. Su Benkunsku tu žinai, kad jis būtų geras meras, nes jis turi tam patirties, turi palaikymą, žino, kaip viskas veikia, bet, man iki šiol yra sunku tiksliai ištart jo pavardę. Ir jeigu aš ją tariu neteisingai, tai gerbėmieji žiūrovai ir komentatoriai, tai tik tai prūvina mano point. Majauskas yra invertuotas Benkunskas. Jisai yra charizma, jisai važiuoja ant skandalo, o ar jis būtų geras meras, jis turi patirties, lygtais parlamente buvo. Bet dėl šito aš negaliu jo dėt, kadangi vėlgi mes čia kalbam apie tai, kas būtų geras meras ir kas kaip pasirodys tuose rinkimuose. Aš negaliu jo dėt prie Benkunsko, nes aš Benkunsku tikiu labiau kaip potencialių merų. Bet kita vertus, Majauskas šituos rinkimus daro įdomiais. Ir vėlgi, Majauskas, manau, nebūtų blogiausias mūsų įmanomas pasirinkimas. Tad aš Majauską iš tikrųjų dedu į B lygį ir aš manau, kad jo dėka šitie rinkimai pasidarė tikrai labai įdomus. Na, pakalbėjus apie kažką įdomaus, galima perėti prie kažko nuobodaus. Tai yra Eglės Radvilės, liberalų sąjūdžio kandidatės. Pradėkim nuo to, kad aš pažįstu žmonių, kurie dirba su Eglė Radvilė ir jie apie ją iš tikrųjų atsiliepia ganėtinai teigiamai. Ir jeigu tu žiūri į ją kaip į ekspertę, tu matai, kad brač, jinai yra gera naujosios kartos politikė ir potencialiai ekspertė. Pasižiūrėkit, digital futurist angel, digital trade board and Harvard Digital Program member, keynote speaker and IT PhD. BAP, man atrodo, turėtų būti iš didžiosios, bet koks skirtumas. Tada hashtag, yeah! Mes jauni, mes modernus, mes liberalų sąjūdis ir nieks nebalsuos už mus per rinkimus. Eglė Radvilė man yra išdava, kas yra negerai su moderniuoju liberalų sąjūdžiu. Iš principo, liberalų sąjūdis yra tokioje gan keistoje pozicijoje, ypač po to, kai juos sukompromitavo Masiulis, o paskui išėjo visa charizmatiškoji jų dalis. Tai yra Armonaitė, Šimašius, Raskevičius ir kiti. Nes liberalų sąjūdis yra toks, liberalai light, tokie konservatyvi liberalai, aš nežinau, kaip kitaip išsireikšti. Ir esmė yra ta, kad, tai yra partija, mano akim žiūrint, tokia biški be identiteto. Taip, Čimilytė Nilsen yra žiauriai protinga, ta prasme, ir jinai kalba labai gerai. Bet, nežinau, liberalų sąjūdis, jisai yra toks, man net sunku rinkti žodžius, kaip nuobodu viskas yra. Vėlgi, liberalų sąjūdis yra tas pats, kas valgyt brokolius, ryžius ir virtą vištieną, be druskos. Ta prasme, taip, turbūt tai yra gerai tau, bet, tai neturi skonio. Ir tu nori burgerio, kuris tiesiog tysta riebalais ir sūriu, su baconu ir gal dar kiaušinio ant viršaus ir, reikėjo nekalbėti apie burgerius, nes valgyt užsinorėjau. Bet esmė yra ta, kad tas burgeris gali būti pavyzdžiui,
pavyzdžiui, nežinau, Majauskas iki kažkokio lygio. Tada, net jeigu mes žiūrime Benkunską, nu jis irgi burgeris, jisai, Benkunskas yra toksai McDonald's burgeris, toksai besielas, bet it would get the job done. Majauskas būtų koks nors ten brandinis burgeris, kur tu nesupranti, kodėl tiek daug moki ir ta plėšyta kiauliena turi kažkokį keistą ataskaitą, nes turbūt kokį tailandietišką prieskonį naudojo. Raskevičius būtų koks nors iš viso invertuotas burgeris, kur yra mėsa, bulka, mėsa, nes vėlgi reikia būti kitokiu, bet prie Raskevičius mes apelėsim. Bet Eglė Radvilė, nu čia yra vištiena su brokoliais ir ryžiais. Nu ne kitaip. Ir aš nieko prieš ją neturiu. Nu jinai akivaizdžiai yra gera specialistė. Jinai žino, ką daro. Kiek esu kalbėjęs su tais, kurie dirba su ja, nu, jinai nėra pėščia. Bet, nu, jinai yra forgettable dar labiau už Benkunską. Ir jau nebekalbant, kad kai jinai save pristatė kaip kandidatė, jinai skaitė savo programą iš planšetovo. Nu, kodėl? Tu nori eiti į miesto merus. Ir iš tikrųjų šitie rinkimai liberalų sąjūdžiui buvo reta galimybė iš tikrųjų labai gerai prasimušti. Nes jie galėjo sakyti, kad hei, mes ne konservatoriai ir tuo pat metu, hei, mūsų kandidatė yra moteris, bet ne gėjus. Kaip kad Raskevičius. Ir vėlgi, jie galėjo konstruoti labai gerą platformą šitoje vietoje. Bet dalykas toks, kad jie pasiuntė žmogų, kuris turi didesnį nuobodumą negu Benkunskas, ir žymiai mažesnius resursus marketinginiam išsukimui, negu Benkunskas. Tai nežinau, nu, aš manau, kad jis būtų gera merė, bet, nu, kodėl? Aš nieko daugiau apart kodėl pasakyti negaliu. Tad jo, nu jinai nėra bloga kandidatė, bet jinai neturi šansų laimėti. Ir neturi šansų laimėti vien dėl to, kad jie ir jos partija padarė viską savo gali, kad nepasinaudotų visais konservatorių skandalais ir tuo, kad Laisvės partija kelia gėjų. Nu, tiesiog, ta prasme, jinai galėjo būti ta laukinė korta rinkimuose, kokiu tapo Majauskas, ir jinai to nepadarė. O gaila. Kas savo ruoštų iš tikrųjų labai įdomiai iš tuos rinkimus išėjo, tai yra Laisvės partija. Nes jie iškėlė Raskevičių. Ir pradėkim nuo pradžių, ir aš jau tą užsiminiau kalbėdamas apie liberalų sąjūdžio kandidatę. Tai yra tai, kad pagrindinis dalykas apie Raskevičių, nori jis to ar ne, yra tai, kad jis yra gėjus. Ir kas yra labai smagu, kad jisai visiškai tą embraceino. Dabar su tu pasižiūri jo marketingą ir va čia yra marketingas, kurį aš suprantu ir marketingas, kuris man smagus. Ta prasme, Zuoko raustai, selfiai, šita reklama ir o taip, o kaip visiems skauda. Ir esmė yra labai paprasta. Viskas yra labai paprasta. Daug žmonių, kurie eis iš tuos rinkimus, sugalvos 101 priežastį, kodėl Raskevičius yra blogas kandidatas. Ten, man atrodo, Algis Ramanauskas iš tikrųjų labai stipriai užsiėmė bandydamas delegitimizuoti Laisvės partiją ir kiti kandidatai ant jo raunas. Bet viskas susiveda į tai, kad Raskevičius yra gėjus. Ir dalykas yra toks, kad tikrai su liūdesiu tenka pripažinti, kad labai daug žmonių, kurie galbūt būtų balsavę už Laisvės partijos kandidatą, jeigu jis nebūtų gėjus, nebalsuos už Raskevičių būtent dėl to. Bet kita vertus, kaip pats Raskevičius labai gerai pastebėjo, jeigu jis būtų išrinktas Vilniaus mero, ta prasme, tai būtų žiauriai galingas marketingas Vilniui ir Lietuvai. Nes mes pasirodėme, kad nesam kažkoks tamsus postsovietinis žirkynas, kur kitokie nėra pripažįstami. Ne, mes pasirodytume, kad bent jau Vilnius yra šviesus ir drąsus miestas, kuriam yra svarbu kandidatas, o ne tai, su kuo jisai miega. Nes Raskevičius, mano nuomonė, yra pats geriausias kandidatas šituose rinkimuose. Ir aš taip sakau ne dėl to, kad aš simpatizuoju Laisvės partijai. Čia greičiau aš Laisvės partijai simpatizuoju, nes man tiesiog asmenybės pas juos patinka. Matot, aš pažįstu žmonių, kurie asmeniškai yra susidūrę su Raskevičium dar prieš jo politikoje dienas. Ir ką jie man yra sakę, kad kai kurie iš jų nesuprato, kodėl Raskevičius ėjo į politiką. Nes pasirodo, Raskevičius yra nuoširdus idealistas. Jisai pasirodo, yra kai kuriem LGBT žmonėm, kurie galbūt yra turėję vienokių ar kitokių teisinių problemų ar panašiai, labai stipriai padėjęs savo laiko ir svarbiausia savo pinigų sąskaitą. Ir kai jisai išėjo į Seimą, nemažai žmonių iš tikrųjų kėlė klausimą, ar jo ten nesudegint. Nes vėlgi į Seimą prieja yra daugybė nihilistų, cinikų ir žmonių, kurie akivaizdžiai į politiką pasipelnyt. Kai Raskevičius iš tikrųjų ėjo į politiką tam, kad padarytų Lietuvai gerą. Jisai yra vienas tų politikų, kuris
ten ėjo iš idealistinių ir ideologinių paskatų. Ir dalykas yra toks, kad kai pagalvoji Seime, jisai iš tikrųjų turi žymiai daugiau galios, negu kad, tarkim, būdamas Vilniaus mero. Ir aš sakyčiau, kad šituose rinkimuose viskas susiveda į tai, kad šiaip Raskevičiui būti Vilniaus mero būtų, mano nuomonė, downgrade'as nuo to, ką jis gali padaryti Lietuvai, iš buvimo Seimo nariu. Ir yra akivaizdu, kad dėl to Vilniui, jeigu būtų išrinktas Raskevičius, būtų tik geriau. Bet tuo pat metu, dėl to iš principo tai krenta ant mūsų Vilniaus rinkėjų įrodyt, kad mes, vilniečiai, esam verti Raskevičius. Nes vienas pagrindinių jo rinkimo šūkių yra, kad man rūpi. Ir sakau, kiek aš esu girdėjęs, kalbėjęs su žmonėm, kiek aš jį seku, aš žinau, kad jam rūpi. Tame ir esmė, kad jam iš tikrųjų rūpi, jis norėtų gero žmonėm. Ir kaip ir sakiau, mano nuomonė, čia yra turbūt geriausias kandidatas Vilniui per šios rinkimus. Mano nuomonė, jam būtų Vilniaus meru būtų downgrade'as nuo buvimo Seimo nariu. Ir klausimas tiesiog yra mum, rinkėjam. Ar mes parodysim, kad mes esam verti Raskevičiaus? Tad jo, manau, visi supratot, kad jisai yra vienareikšmiškai S lygyje. Ir jis yra mano asmeninis favoritas. Ir aš galiu garsiai ir drąsiai pareikšti, kad pirmam ture aš tikrai balsuosiu už jį. Ir kviečiu tą daryti jūs. Ir šitą vietą beje galiu pastebėti, kad čia nėra kažkokia politinė reklama. Aš nei iš vieno iš jų ar jų partijų negaunu pinigų pasakyti, ką aš sakau. Čia yra tiesiog mano asmeninė nuomonė ir aš bandau jums paaiškinti, kodėl mano nuomonė yra tokia. Ir mano nuomonė, Raskevičius būtų geriausias įmanomas pasirinkimas Vilniui tam tokiam, kokį mes jį žinom, mylim ir kur mes norim, kad jis judėtų. Na, o po šitos ilgos ir labai teigiamos tirados mes perinam prie Luko Savicko. Žinot, kas yra įdomu? Aš Luką Savicką sučipinėjęs savo laiku. Matot, jisai yra nekas kitas, o skvernelistas. Ir kaip suprantu, savo laiku jis buvo Skvernelio kaip premjero, ar tai patarėjas, ar kažkas. Ir kai prieš kelerius metus aš iš Lietuvos mokslo akademijos gavau Infobalt stipendiją už tai, kad buvau labai geras jaunasis mokslininkas, vienas iš trijų diplomų, kurį gavom, buvo iš Lietuvos Respublikos premjero, kuris tuo metu buvo Skvernelis. Ir buvo labai stipriai advertizinta, kad Skvernelis atvažiuos į Lietuvos mokslo akademiją ir asmeniškai teiks diplomus visiems nugalėti. Skaitant mane. Nu ką, nuvariau mokslo akademiją, galvojau gausiu pačiupinėti Skvernelį, pasižiūrėti, kaip jis atrodo realybėje ir savame aišku, Skvernelis neatvažiavo. Nes Skvernelis yra šūdžius, kuriam nerūpi Lietuvos mokslas, Lietuvos žmonės. Ir jis tikrai turėjo ką geriau veikti, negu kalbėti su tais, kurie Lietuvoje generuos didžiausią pridėtinę vertę einant į ateitį. Vietoj to jis pasiuntė Luką, kuris šiaip kalba visai gerai, atrodo visai gerai, bet nebuvo Skvernelis. Kas yra liūdna, kad jeigu mes išimam Luką iš skvernelistų kaip kontekstą, tiesiog pasižiūrim jį kaip į profesionalą, mes matom, kad žmogus nepėščias. Ir iš principo jisai yra tikrai puikus jaunas specialistas, nes vėlgi, jisai yra vos metais, net nepilnais metais vyresnis už mane, tad jis yra Lietuvos politikos ateitis. Ir esmė yra ta, kad yra akivaizdu, kad nu, jisai nėra pėščias, nes jis yra žiauriai daug pasiekęs savo amžių. Bet tada tu atsimeni, kad jis, nu, yra skvernelistas. Ir tai iš tikrųjų yra pagrindinis dalykas, kuris, nu, man neleidžia rimtai jį žiūrėti. Ta prasme, jis yra skvernelistas. Ir vėlgi, aš beje pažįstu žmonių, kurie su juo yra susidūrę už politikos ir už viso šito dalyko asmeniškai, ir jie sako, kad jis yra labai fainas bachurėlis. Ir aš galiu tuo pilnai patikėti. Bet esmė yra ta, kad kodėl su Skverneliu eiti politiką? Nu rimtai. Ta prasme, mes čia jau turim merginą iš partijos, kuri eina už marštin. Po kokių 5 ar 10 metų tokioje pat pozicijoje bus Skvernelio partija. Nes Skvernelis yra visiškai vienkartinis politikas, be jokios išliekamosios vertės. Jis neturi nei vertybių, nei linijos, nei kažkokių įdomių požiūrių. Vėlgi galbūt mano hipotezė būtų ta, kad prasimuš darbo partijai ar pas skvernelistus yra žymiai lengviau, nes jie turbūt tiesiog neturi normalių kadrų ir kandidatų. Ir galbūt meta čia yra prasimušti politiką, pasidaryti kažkokį daug maž žinomą vardą. Ir tada, kai ateina teisingas laikas, tiesiog peršokti normalią partiją, kaip kad, nežinau, konservatorius, liberalų sąjūdį, laisvės partijos, socdemus ar panašiai. Bet kito paaiškinimo, kodėl
vėl tokie jauni ir atrodytų nepėsti specialistai eina su šitom ideologiškai mirusiom partijom, aš neturiu. Tad jo, gaila iš tikrųjų, nesakau, Hebrantas, kaip beje, ta darbo partijos mergina atrodo visai nieko. Ar prieš įdedant į Terlis, aš galiu pastebėti, kad net jis turi daugiau stebėtojų negu Benkunskas. Bet nepaisant viso to, aš niekada negalėsiu rimtai priimti ir rimtai vertinti tų politikų, kurie eina su Skverneliu. Nes, nu, nežinau, mano nuomonė, Skvernelis yra tiesiog maksimali indikacija visko, kas yra blogiausia su Lietuvos politika. Tad galbūt Hebrantas yra fainas, galbūt jo laukia gražiai ateitis, bet prieš tai, kai aš pradėsiu jį rimtai žiūrėti ir teigiamai vertinti, jam reikia išaukti iš Skvernelio batų. Nes aš norėjau sakyti, bajeri, kad Skvernelio batai per daug smirda, bet, žinot, iš politinės perspektyvos pats Skvernelis per daug smirda. Tad dalyk. Ir o taip, pasiekėm Vytautą Sinicą iš nacionalinio susivienijimo. Ir vėlgi, kas yra įdomu, Sinica irgi yra praktiškai 6 dienom ir 1 metais vyresnis už mane, tad čia yra trečias kandidatas, kuris yra maždaug metais už mane vyresnis šituose rinkimuose. Ha, matos visgi ateina šiek tiek jaunimo į Lietuvos politiką. Bet jam nereikėjo eiti su morališkai ir ideologiškai bankrutavusiom partijom, tokiom kaip Darbo partija ir Skvernelistai. Vietoje to jisai eina su politinė jėga, kuri labai stipriai stengiasi įtikinti mane juos pavadinti neofašistais. O aš beje nedarau, nes turbūt negaliu, turbūt galbūt galėtų mane kas nors į teismą paduoti, jeigu aš tai pasakyčiau. Bet iš 3 jauniklių, kurie dalyvauja šituose rinkimuose, Sinica yra turbūt pats keiščiausias ir nejaukiausias, nes visų pirma LinkedIn'e kažkodėl jisai turi 3 profilius, bent jau 2 su savo nuotrauka ir abu jie yra praktiškai neaktyvus, o tada jis yra žiauriai aktyvus Facebook'e, kur beje turi labai daug stebėtojų. Ir iš tikrųjų Sinicai aš turiu uždėti pliusiuką dėl to, kad jisai labai kryptingai dirbo, kad būtų ten, kur yra. Kai pagalvoju, jo Pro Patrijos YouTube kanalų yra beveik 10 metų. Tiksliau net ne 10, 11. Ir jis visus šituos metus labai kryptingai dirba tam, kad kažkaip prasimuštų į Lietuvos politiką. Ir, nu ką aš galiu pasakyti? Nu, pasiekė jis tai. Vat netgi daktarą užsidėjo, kad jį truputį rimčiau visi žiūrėtų. Bet galų gale visa jų rinkiminė programa, viskas, ką jie daro, nu viskas yra tiesiog creepy. Ta prasme, visos šitos nuotraukos, kur jisai yra be akinių ir panašiai, nu, aš nežinau, visa ta jų rinkimų programa, viskas, ką jie bando padaryti, tai yra, ai, mes čia neleisim Pride eitynių, mes tuos atleisim, tuos uždrausim, tas gatves pervadinsim ir vytį pastatysim. Ta prasme, nežinau, nu, jie akivaizdžiai ima labai daug įkvėpimo iš vokiško AFD, kurie beje net neslėpia, kad labai myli Putiną. Ir, nežinau, nu, liūdnojus dalis su Sinica yra tai, kad jeigu mes žiūrim į ateitį ir prezumuojant, kad tai, ką aš daru, aš darysiu dar ilgai ir tai, kad jis yra praktiškai tik metų už mane vyresnis, mūsų keliai su juo turbūt labai daug kartų susikirs. Ir tai yra liūdna, nes, nu, jisai yra žiauriai necharizmatiškas, žiauriai neįdomus ir tuo pat metu naudoja visas įmanomas klišės savo marketinge. Tokias kaip kelkis Vilniau. Jo, čia man kažkaip labai primena, kad Putinas pakėlė Rusiją nuo kelių. Ir žinot, vėlgi čia atrodo, kad oi, čia Vilnius, nežinau, vos nežlugęs, bankrutavęs, dar kažkas kaip Vilnius, nežinau, aš čia gyvenu jau 13 metų nuo latos, o prieš tai būdavo labai daug laiko ir turbūt tokio gražaus ir išpuoselėtų Vilnius aš nepamenu. Ir dalykas tos, kad, nu, kas ten, kiek čia yra neoriginalų, kiek čia yra neįdomu. Ir tada esmė yra ta, kad tu suvoki, kad už jo realiai substancijos nėra. Tai, ką jis deklaruoja, ką jis kalba, iš tikrųjų, nu, nežinau, yra kažkokio žiauriai savim nepasitikinčio ir realiai vertybių neturinčio Hebranto Sapalionės. Nes vėlgi, atminkit, Sinica yra už tradicinės vertybės, ten prieš Stambulo konvenciją, jada. Ir vat šitas tradicinių vertybių gynėjas net nepasiekė, kad jo žmona turėtų jo pavardę. Vėlgi, aš neturiu nieko prieš, kai moteris po vedybų pasilieka mergautinę pavardę. Bet jeigu mes kalbam apie tai, kad jisai yra tradicinių vertybių gynėjas, kaip taip gali būti, kad jis leido savo žmonai pasilikti mergautinę pavardę? Dar vienas dalykas yra tai, kad jeigu aš gerai suprantu, Sinica ganėtinai ilgai buvo universiteto dėstytojas ir vėlgi, aš puikiai žinau, kad universitetų dėstytojai ir panašiai, nu jie neuždirba daug. O tada tu pasižiūri, kad jo žmona iš principo dirba baltų lankų vadovėliai įmonėje marketingo vadovė. Kas man leistų spėt, kad veikiausiai jinai uždirba žymiai daugiau už jį. Tad vėlgi, kaip čia taip gaunas, kad tradicinių vertybių gynėjas ir jo žmona turi mergautinę pavardę ir turbūt yra breadwinner namuose.
Bet pala, čia nesibaigia bairiai. Jisaigi deklaruoja, kad mes baigsim karą prieš Vilniaus vairuotojus ir čia sustabdysim gatvių siaurinimą hurdur. Ir tada paaiškėja, kad Vytautas Sinica, didysis vairuotojų teisų gynėjas, net neturi teisių. Tai kas čia vyksta, ta prasme? Ach, jomojo, žinot, aš kai rašiau šitam video, nes šiaip aš rašiau, aš tikrųjų čia bandau kalbėti kuo trumpiau ir tai matau, kad video labai ilgas gausis, bet bandau kalbėti kuo trumpiau ir kuo daugiau tokio filmo. Kaip ir praleis, bet aš ruošdamas šitam video surinkau netyčia tiek daug informacijos apie Sinicą, kad aš galvoju netgi dar vieną atskirą video padaryti apie jį, nes čia yra visiškas kažkoks, nežinau, hipokritiškumas ir negebėjimas laikyti savo pačių deklaruojamų vertybių. Nes vėlgi, ar aš turiu kažką prieš žmonės, kurie neturi teisių? Ne, aš pats išsilaikiau teisės labai vėlai, tik būdamas 24 metų, nes man, kai aš studijavau, jų tiesiog nereikėjo, man užteko viešojo transporto. Ar aš turiu kažką prieš moteris, kurios pasilieka mergautinę pavardę? Ne, aš neturiu nieko prieš moteris, kurios pasilieka mergautinę pavardę. Čia yra moterų reikalas. Ar aš turiu kažką prieš moteris, kurios uždirba daugiau už savo vyrus? Ne, vėlgi, jeigu abiem pusėm tas tinka ir patinka, ir jeigu žmona yra breadwinnerė, kol tarkim vyras daro politiką ar užsima kažkokią kitą veiklą, vėlgi viskas yra gerai. Bet visa tai subyra, kai tu kalbi apie Vytautą Sinicą, nes jis deklaruoja, kad yra prieš viską, ką pats daro. Nežinau, čia yra absoliutus hipokritiškumas, mano nuomonė. Kėdliste, Sinica gelbsti tik tai, kad aš iš tikrųjų turiu apie ką pašnekėti, kai kalbu apie jį. Ir sakau, turbūt mūsų keliai dar daug kartų susidurs šitam gyvenime. Ir tiesiog siekiant padaryti, kad jisai nesugebėtų būti pirmas net ir iš antro galo, aš manau, aš jį tiesiog dedu į E lygį. Nes vėlgi, jis yra tryhardo internalizacija, kuris realiai neseka nei vienos vertybės, už kurią pasisako, bet dėl to bent jau yra ką apie jį pašnekėti. Nes jisai nėra kažkoks no-name'as ar žmogus, kuris šituo naudojas marketingui ar koloradinė šiukšlė. Tad jo, Sinica gali eiti ją lygį. Tada mes vėl galim turėti porą greitų, nes aš tiesiog neturiu ko labai apie juos pasakyti. Tai visų pirma Tomaševskis, ir aš atsimenu prieš šituos rinkimus, kai kurie mūsų politikos analitikai sakė, kad oi, hurdu, ir čia liberalų ir konservatorių balsuotojai išsiskies tarp Raskevičius ir Benkunsko, ir į antrą turą išėjo Zuokas su Tomaševskiu. Hebra, ne. Tomaševskio korta yra mušta, jis yra koloradinė šiukšlė. Už jį nieks nebebalsuos. Ir vėlgi, kadangi jis yra koloradinė šiukšlė, kuri, aš manyčiau, galėtų parungtyniauti su Jakeliūnu, kuris yra didesnis kremlinis šūdžius, aš manau, kad jam tinka tik taip F lygis ir nedaugiau. Tada prieš paskutinis rinkimų sąraše yra Tutkus. Ir kas yra įdomu, aš iki šių rinkimų net nebuvau iki galo suvokęs, kad egzistuoja regionų partija. Ir tiesą sakant, man tai yra labai juokinga, nes panašu, kad žalstiečiai skilo ne į dvi dalis, kaip aš maniau, tai yra žalstiečius ir skvernelistus, bet į žalstiečius, skvernelistus ir pinskuvistus, nes man atrodo pagrindinė regionų partijoje yra būtent Pinskuvienė. Ir čia yra labai juokinga, nes toks jausmas, kad tie, kurie norėjo išeiti žalstiečių, bet nenorėjo būti Skvernelio šešėlį, tiesiog sukūrė savo partiją ir prisikvietė ten visokių politinių reliktų ir tiesiog keistuolių, kaip kad pavyzdžiui tas pats Saviskas, kuris man atrodo Molėtuose eina su regionų partija. Nu ir Tutkum. Ir su Tutkum reikalas yra toks, kad dramblys kambary yra tai, kad jisai yra žmogus, kuris savų laiku buvo labai aukšto rango žmogus Lietuvos kariuomenei. Ir vėlgi, kiek aš esu susidūręs, jisai vėlgi yra už NATO, už Lietuvos laisvę ir panašiai. Tiesiog jis kažkodėl nusprendė, kad geriausias būdas visą tai atstovauti yra eiti su Pinskuviene. Nežinau, vėlgi, aš atsimenu, kai jisai paskelbė, kad eis į Vilniaus merus, ten Juknevičienė bandė implant savo Facebook'ą, kad prie Tutkaus kariuomeniai buvo didžiulė korupcija. Aš negaliu to komentuoti, nes aš to nežinau. Pats Tutkus, man atrodo, atgal šaudė, kad čia Juknevičienė buvo korumpuota. Nu, vienu žodžiu, standartinis politinis šūdas. Ir esmė yra ta, kad šiaip jisai yra regionų partijos žmogus, kuris akivaizdžiai tikrai nepasirodys gerai šituose rinkimuose ir kaip ir turėtų keliauti F lygį, bet aš negaliu buvusią Lietuvos karininko dėti vieną gretą su tokiais kaip Tomaševskis ir Jakeliūnas. Ta prasme, mano nuomonė, Tutkus tiesiog yra senas buvęs kareivis, kurio širdis gal yra teisingoje vietoje, tiesiog jis šiaip nelabai turbūt gaudos politikoje ir aplinkoje. Tad vėlgi, šansų laimėti jis neturi, partija, iš kurios jis eina, yra šūdas, bet jis pats, jisai, man atrodo, turbūt nėra blogas žmogus, nori gero tiesiog labai buku būdu. Tad manau, kad E lygis yra idealus jam.
Na ir ganėtinai simboliška, kad paskutinis mūsų tier liste ir paskutinis VRK sąraše yra The MVP, The Man, The Myth, The Legend, Zuokas. Ir o vaikyti. Žinot, žiūrint į Zuoką, pirma mintis, kuri ateina man į galvą, kad Zuokas tiesiog yra mimas, kuris just refuses to die. Aš pamenu prieš kiekvienus mero rinkimus, jo rinkiminė kampanija mum prigeneruoja daugybę mimų ir bajerių, nors jinai yra padaryta visiškai rimtai. Šį kartą jisai tiesa underdeliverina šituo atžvilgiu, nes viskas, ką jisai sugebėjo padaryti į krinžinį video, kur atkemša butelį, nes jis bus meras be kamščių. Bet apart šito komiško efekto, nu, Zuokas, mano akim žiūrint, nelabai turi ką pasiūlyti. Ir nepaisant to, senieji vilniečiai jį labai myli. Ir man kyla klausimas, kiek kartų Vilniuje turės pasikeist, kad Zuoko legenda išblėstų. Nes Zuokas, kaip pagalvoju, nu, jis yra old schoolinis politikierius. Su krūva skandalų, krūva korupcijos implikacijų ir panašiai. Vėlgi jisai yra ten, kur yra dėl to, kad jis buvo Vilniaus meru tada, kai Vilnius natūraliai labai stipriai augo ir atsigavinėjo. Tad vėlgi jisai yra toj pačioje gretoje kaip ta pati. Pavyzdžiui, Blinkevičiūtė. Vėliau jo efektą Kaune labai stipriai pakartojo Matijošaitis. Ir vėlgi čia reikia suprast, kad Zuokas tikrai nebūtų pats blogiausias pasirinkimas, nes patirties, kaip veikia miestas ir kaip galbūt jį marketintis turi, bet tuo pat metu, nu, jisai yra, nežinau, jeigu jis virstų meru kažkam, kas ateis po jo, vėl reikėtų tvarkyti miesto finansus, kuop dubiously runintų kompanijų vadovus ir panašiai. Kompanijų, aš turiu galvoju, miesto kompanijų, tokių kaip viešasis transportas ir panašiai. Ir esmė yra ta, kad jo marketingas, nu, šias rinkimus jis yra ganėtinai bland, ir netgi tam bland marketingį jie sugeba prasišaukti, tai yra visų pirma, jam palaikymą išreiškia Lietuvos krikščionių sąjunga, tai yra ta pati organizacija, kurios nariai ten cituoja Hitlerį ir Gebelsą, kiti nesugeba pasakyti, kam Krymas priklauso ir panašiai. Tada galbūt kas dar yra labai jokinga, kad Lietuvos krikščionių sąjunga jį palaiko, kai, nu, jis tikrai nėra didis krikščionis, nes man atrodo, kad visai neseniai jisai vedė žymiai jaunesnę, man atrodo, jau antrąją žmoną. Ir vėlgi, aš neturiu nieko prieš tai. Nes jeigu žmogus sugeba kurti savo gyvenimą šitaip ir visoms suinteresuotom pusėm tas tinka, aš nematau jokių problemų. Problemos prasideda tada, kai tu suvoki, kad pagal krikščionių mokymą jis turbūt turėtų turėti vieną žmoną ir labai daug vaikų. Tada aišku, kaip ir sakiau, jisai prisima visus nuopelnus už tai, kad Vilniaus centras pasistatė, nes tai tikrai nėra susijęs su natūraliu miesto augimu tuo metu ir privataus kapitalo iniciatyvom. Tada, kaip kažkur pastebėjo Raskevičius, Zuokas jau spėjo ir apsimeluoti savo rinkiminėje medžiagoje. Tad jo, nu, Zuokas gona Zuok. Ta prasme, aš neturiu ko daugiau pridėti apie jį. Ir iš tikrųjų truputėlį liūdna, kad toks žmogus, kuris turėtų būti visiškų politinių dinozaurų, nes šiaip tai jis yra politinis dinozauras, yra turbūt vienas realistiškesnių kandidatų laimėti šituose mero rinkimuose. Tad nežinau, vėlgi, aš manau, kad jis nebūtų pats blogiausias pasirinkimas Vilniui, bet iš visų favoritų jis tikrai yra pats blogiausias pasirinkimas. Ir tu supranti, kad taip Vilniui kažkas prie jo vyks, bus statybos, gatvės ir panašiai, bet tuo pat metu, nu, kažkas atėjęs po jo, vėl turės taisyti finansus, vėl turės naikinti jo kvailas iniciatyvas, kaip kad Vilniaus oro linijos, Vilniaus taksi įmonė ir panašiai. Tad aš jį iš principo dedu į E lygį, nes vėlgi aš negaliu jo dėti į F lygį vien dėl to, kad jisai turi labai realius šansus laimėti, bet tuo pat metu, nu, šakės, jisai yra žiauriai blogas pasirinkimas ir, nu, aš labai tikiuosi, kad jis pasirodys kaip įmanoma blogiau. Tad tiek, toks yra mūsų tierlistas ir iš tikrųjų, kaip matot, mano favoritai čia yra labai gerai išrikiuoti. Iš to vietoj aš padarysiu tai, kas galbūt nelabai charakteringa man ir aš pabandysiu pasiūlyti savo spėjimą, kas nutiks per rinkimus. Realiai, aš manau, kad Zuokas į antrą turą tikrai turi didelius šansus išeiti. Tiesa, šitą aš sakau su didelė žvaigždutė ir mes grįšim prie to. Ir realiai bus didžiulė konkurencija tarp Benkunsko ir Raskevičiaus, kuris išeis į antrą turą. Žvaigždutė čia prasideda tame, kad Majauskas yra laukinė korta. Nes jis nebejotinai pasims kažkiek balsų nuo Benkunsko ir gal netgi šiek tiek nuo Raskevičiaus. Bet tuo pat metu Majauskas turi nemažų šansų pasimti ir kažkiek balsų nuo Zuoko. Tad yra kažkokia tikimybė, kad Majauskas iš tikrųjų išeis prieš Zuoką į antrą turą. Galbūt yra tikimybė, kad Majauskas paims pakankamai Benkunsko balsuotojų, kad į antrą turą išeitų Raskevičius su Zuoku. O galbūt netgi nutiks taip, kad pakankamai daug tų, kas galbūt balsuotų už Zuoką, tai yra nemaža dalis protesto balsų, iš tikrųjų balsuos už Majauską ir Zuokas galbūt netgi liks trečias. Vėlgi, aš manyčiau, kad pastarasis variantas yra labai mažai tikėtinas, bet vėlgi Majauskas yra laukinė korta šituose rinkimuose. Bet vienaip ar kitaip, kažkuris iš tų trijų
tikrai išeis į antrą turą. Ir labai didelė tikimybė, kad tas kažkas varžysis būtent su ponu Zuoku. Ir mano spėjimas yra tas, kad tada susiaktyvuos visi pagrindiniai politikos influenceriai Lietuvoje, tokie kaip Tapinas, Savukynas, galbūt net kažkokio lygio Ramanauskas, visi pasakys, kad balsuokit tik ne už Zuoką ir Zuokas eilinį kartą prapils. Nes vėlgi, turėkit galvoje, kad su kiekvienu pralaimėjimu rinkimuose ir su kiekvienu nauju Vilniuje prisiregistravusiu jaunu specialistu, Zuoko legenda po truputį blėsta. Ir jeigu Zuokas nelaimės šitų mero rinkimų, per kitus rinkimus jam bus tik tai dar sunkiau. Ir dar sunkiau. Ir dar sunkiau. Ir vienintelis dalykas, kurio mes galim tikėtis, kad jis šituos rinkimus vėl prapils ir kad jo legenda šitaip išblės. Kaip ir sakiau, mano favoritas būtų Raskevičius ir aš labai tikiuosi, kad jis taps Vilniaus meru ir aš tikiuosi, kad mes, vilniečiai, rodysim, kad mes esame jo verti, bet kita vertus, bet kuris iš šitų trijų kandidatų, aš manau, mum gėdos ir problemų nepridarytų daugiau, negu kad galėtų pridaryti, tarkim, Zuokas. Tai va, tokios mano predikcijos, toks tierlistas. Parašykit komentaruose, kiek sutinkat, kiek nesutinkat, kiek aš esu vaivorykštinė išgama tiek preizindamas Raskevičių, kiek aš esu lasberginis sisteminis dalbajobas nurašydamas Zuoką, Tamoševskį ir Jekeliūną, bet aš beveik nebejoju, kad turbūt čia yra vienintelis logiškos būdas juos visus išrikiuot. Ir galbūt tik tai paskutinis mano komentaras yra tai, kad mane labai stebina praktiškai visas F lygis ir iki kažkokio lygio E ir D lygis. Mane labai stebina, kad yra tiek daug kandidatų, nes praktiškai viso F lygio galėtų nebūt ir kažia rinkimų rezultatai labai pasikeistų, viso C lygio galėtų nebūt ir kažia rinkimų rezultatai labai pasikeistų, D lygio galėtų nebūt ir kažia rinkimų rezultatai labai pasikeistų, nu ir E lygio pirmų dviejų irgi galbūt galėtų nebūt. Nu, aš manau, kad turint galvoj, kad Sinica bando Lietuvoje atkartot AFD, Sinicai čia yra geras pasižaidimas į treniruoti einant toliau, nes nenustepčiau, kad po kokių 10 ar 15 metų Sinica tikrai bandys eiti Lietuvos prezidentus, bet apart to, mano nuomonė, šituose rinkimuose tokia didelė kandidatų gausa tiesiog parodo, kad, nu, mūsų partijos vis dar nepasimokė, kaip veikia politika ir iš principo tiesiog taško savo resursus, siūsdamos kandidatus į rinkimus kaip dalį savo marketingo ir reklamos, nesuvokdami, kad tuos pinigus, kuriuos jie išleidžia šitam, jie galėtų panaudoti kur kas geresnę marketingo ir reklamą. Kuris galbūt priliktų tam, ką galbūt sugebėjo padaryti Benkunsko komanda. Nes tai, kad konservatoriai paėmė visišką no-name ir no-face ir sugebėjo jį išsukti iki tiek, kad jis yra turbūt vienas realistiškiausių kandidatų tapti Vilniaus meru, man atrodo, irgi kalba labai daug ant kiek yra galinga konservatorių partija ir ką iš tikrųjų gali padaryti geri pinigai marketingė. Tad tiek, ačiū, kad žiūrėjote. Kaip visada, uždėkite nykštį aukštyn, užsiprenumeruokit mane ir iki kitų kartų. Čiau!